šią savaitę 7 Kauno dienose. Šita mokykla būtent ir padeda atskleisti mokiniams, kas jie yra patys. Mokinys atidaro sielos duris ir mokytojas atidaro sielos duris. Žinau, kad žinau, bet nežinau iš kur. Va, kur yra universiteto prasmė. Kino teatro laikais čia buvo kavinė žymioji ir va šitais laiptais eidavom į salę. Tu ne vienas, aš su tavim, tėvams pasakysi, tavim rūpinosi besmegenis. Sunkus vaikai randa vietą žaliojoje gamtos mokykloje. Smiltynų kaimas, Domeikava, Kauno rajonas. 10 km nuo Kauno centro. O šita mokykla būtent ir padeda atskleisti mokiniams, kas jie yra patys, kas aš esu, iš ko aš sudarytas, ką aš veikiu šitam pasaulyje. Šitie vat egzistenciniai klausimai, kurie kyla labai daug paauglių, iš tikrųjų ir suaugusiųjų, ir net vyresnių, tai vat šitoj mokyklai augina ir diegia tai nuo pat mažens. Pačius tos pagrindinius klausimus, visatos dėsnius. Iš medžių ir avies Vilnos Milo pagamintoje jurtoje, kvepuojančiame name, kuriame nei per sausą, nei per drėgną, įsikūrė žalioji gamtos pagrindinė mokykla. Jos idėja kaunietė Jolanta Lipkevičienė brandino beveik 20 metų. Sėmėsi patirties Latvijoje ir Danijoje, kur panašios mokyklos veikia ne vieną dešimtmetį. Kol kas žaliojoje gamtos mokykloje viena klasė, kurioje mokosi mišraus amžiaus vaikai. Dalis jų vadinamieji sunkus vaikai, nepritapę tradicinėje mokykloje. Mes norim atspindėti sveikos visuomenės tam tikrą vaizdą. Tai visuomenėje yra visokių poreikių ir gebėjimų žmonių ir amžiaus tarpsniai įvairūs, nesusitinka kartu veikia. Tai mokykla irgi yra ir su specialiais poreikiais vaikų, ir tiesiog atrodo visai jokių problemų neturinčių, bet irgi turi, kiekvienas žmogus turi specialių poreikių. Tai vat su įvairiais gebėjimais, polinkiais, sužeidimais susitinka šitoje erdvėje žmonės ir jie mokosi gyventi po saulę, kaip ir visuomenėje mes turim išmokti. Kaimynų nenulemsi mane ir jie tiesiog gyvena tokie, kokie gyvena ir jei mes sugebam darniai bendrauti, suprasti kitų istorijas, empatiškai suprasti kitą žmogų, tai manau, kad yra šios kartos pačių esmių esmių. Čia dirba 8 mokytojai, tiksliau mentoriai, kuriems neužtenka tradicinio pedagoginio išsilavinimo. Jie dėsto pagrindinius dalykus, taip pat ir dailę, teatrą ar muziką. Bet svarbiausia pamoka vyksta gamtoje. Pasak mokyklos direktorės, vaikai yra tyrinėtojai iš prigimties. Jiems sėdint klasės ir prie kompiuterio tyrinėjimo instinktai dingsta. Gamta vaikus moko gyventi taikiai, be patyčių, mažėja netgi hiperaktyvumas. Šiai dienai ugdymas nori, kad būtų visi labai paklusnus vaikai, gal taip būtų galima pasakyti. Paklusnus, vykdytų komandas, o su jais derėtis, tartis, suprasti, kada vaikas meta tau tarsi į akį savo vidinę žaizdą ir prašo padėti, tą perkeltinę prasme, naudojant intuityvėje pedagogiką, labai mažai yra pasirengusių. Daug yra sunkių vaikų, kaip sako liaudis, labai daug, o juos suprantančių labai nedaug. Matematikos seneliu vaikų pramintas Paulius Martinaitis ilgus metus dirbo valstybinėse mokyklose. Joms vadovavo, todėl gali vertinti tradicinį ir kitokį, netradicinį mokymą. Nors mūsų švietimo įstatymas dabar kalba apie bendrąjį nelavinimą, o ugdymą, bet vis dėlto ten tos puikios tiesos parašytos apie asmenybės ugdymą, nu jos gražios, bet jos pakibusios ore. Vieno iš sunkių vaikų istorija. Pasak jo tėvo, berniukas nepritapo nei valstybinėje, nei privačioje mokykloje. Nu, jeigu taip vėl trumpai, kaip čia galima būtų sutalpinti, įsivaizduokite, pirmą klasę, valstybinė mokykla, ir jisai iš karto sulaukia, gauna etiketę kaip blogiausio vaiko mokykloje. Kaip pavyzdys, pradinė mokykla, ten apie 200 vaikų, kad skaičius įsivaizduot, ir jisai pirmais mėnesiais žino, kad jis yra blogiausias. Pastebėjęs teigiamų sūnaus elgesio ir savijautos pokyčių, tėvas pats prisijungė prie mokyklos bendruomenės. Kokiais principais vadovaujasi šitoj mokykloje, tai yra dvasinė humanistinė pedagogika, lauko pedagogika. Tai va tas žodis dvasinė yra raktas. Aš kai perskaičiau mokyklas save pristatantį puslapyje, kaip kuo jie vadovaujasi, kokiom vertybėm, aš iškart supratau, kad čia labai panašu į tai, ką mes ieškom. Iš tikrųjų, nes kai patiria sunkumus vaikas, jo siela yra labai sužalota iš tikrųjų ir kaip psichologai sunkiai gali padėti.
tai tu supranti, kad čia stebuklų nebus, čia reikia darbo. Dar apie demokratišką ugdymo procesą. Per pamokas vaikams nėra draudžiama vaikščioti ar šnapždėtis tarpusavį. Be to, jie sprendžia, ko norėtų išmokti. Ir nors darbuotojai sutinka, kad ribos vaikams reikalingos, tačiau jie turi mokytis priimti sprendimus, o ne tik vykdyti komandas. Tai Žaliosios gamtos mokyklos įstatymų kodeksas yra balsavimo būdu, jisai priimtas, 30% yra nuleista pačios mokyklos administracijos, 70% sukurta vaikų ir tie įstatymai, iš tikrųjų, kai kurie yra perorientuojami, kai kurie jau tampa negaliojančiais, tiesiog mes iš jų išaugame, kai kurie naujai atsiranda, kai kurie patobulinti, pakeisti yra, tai viskas labai, labai organiškai ir atitinka mūsų gyvenimą ir poreikius va būtent šitos grupės. Nesenai vaikų sprendimu buvo pakeistas vienas mokyklos įstatymas. Atsirado budėtojai plaunantis indus, tvarkantis bendrą erdvę. Iki šiol vaikai buvo atsakingi tik už savo lėkštę, todėl likdavo neišplauti kiti indai. Lėkštės nesutvarkyta aplinka. Auga bitės kadujo, tai telyčios kadujo, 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 kadujo. Rytą šioje mokykloje prasideda nuo meditacijos. Tai mūsų mokyklos koncepcijoje yra, kad vaikas nėra tik tai kaulų ir mėsos rinkinys ar proto gumbas, yra dvasinis įsikūnymas ir jei jis yra dvasinis įsikūnymas, vadinasi, jam reikia ir dvasinio peno. Tai dvasinis penas tai yra būtent meditacija, kada mes aktyvuojam savo vidinę šviesą, siunčiam ją pasaulyje, susibalansuojam tarpusavyje ir diena būna daug produktyvesnė. Prašau, pasiekite savo kvepavimo ratą. Iš kurį kvepėte, iš kurį tik paskui vaikai ima ruoštis mokslui. Stato stalus, ieško vietos, kur šiandien norės sėdėti. Svajoju sutikti savo buvusios mokyklos matematikos mokytojas, tenai, žinai, ir pasidalinti, kad aš, žinai, seku jų pėdomų. Mūsų matematikos iš pradžio aš taip, žinai, su baime žiūrėjau, aš pažinau, į ką čia ta mūsų mano matematika panaši, žinai, yra dabar. Bet dabar, kaip jau vat, po pusmečio vienas, kitas, trečias vaikas su noru kimba į tas mano užduotis paruoštas, tai žinot, produktyvumas, sparta, tai yra didžiulė. Treji, treji varteliai dobilę, vienos vatelios dobilę. Vieno tokio vakarų Europos pedagogo apibrėžimą. Kas gi yra ta pedagogika? Tai sako, mokinys atidaro sielos duris ir mokytojas atidaro sielos duris. Ir jie kartu bendrauja. Tai vat tie, kai neįprasti vaikai, vat, kaip mes sakom, sunkus vaikai tenai, tai vat ir yra, kur tos duris sunkiau atsidaro. Tai bet jeigu jas atidarai, tai o, tada, man rodas, abu džiaugiasi ir mokytojas, ir mokinys. Tai ką šiandien bus mūsų skaičiais? Julija. Išmintingas besmegenis, tėvams, kurie neturi laiko. Kartais reikia draugo, bent vieno gero draugo. Dar svarbu, kad pasniktų ir tėvai nueitų miegoti, mąstė savo berniukas vardu Saulius. Jam 8. Ir truputį liūdna, nes tėvai užsiėmė ir neturi jam laiko. Tuomet nuo stogo pakyla Karlsonas arba atsiranda besmegenis. Besmegenių pas mus yra daug, vieni besmegeniai, nežinau, tik ar nusifilmuos kabo ten. Pas pavadinimas išmintingas besmegenis jau yra su tam tikra potekste. Yra vienas tekstas netgi spektaklyje, vaikas išsigandė, sako, kur mes esam, man taip toli vienam negalima. Besmegenis sako, tai kad tu ne vienas, aš su tavim, tėvams pasakysi, tavim rūpinosi besmegenis. Manau, kad tai ypatingai šiais laikais tampa aktualu, kada mes turim pilnai įvairiausių supermamyčių judėjimų. Bet to supermamytės tapo judėjimu ne dėl rūpesčio vaikų, bet dėl to pačios
nu, statuso būti supermamytė ir atrodyti visuomenės akise ypatingai rūpestingai, ypatingai svarbia. O vaikai dažniausiai lieka tiesiog nuvesti į būrelius, jie yra gražiai pamaitinti, gražiai sutvarkyti, bet ar jie laimingi ir ar su jais tėvai bendrauja, tai klausimas. Suaugęs turėtų perskaityti tą žinutę, kad vaikui reikia bičiulio, o ne rūpintojėlio viršų. Nu, tai turbūt labai reikia atskirti. Vat, rūpintoj, besirūpinantį nuo bičiulio. O vaikui reikia ir to iš savo tėvų. Tai aš manau, kad suaugę tai pamatys. O vaikas tiesiog pamatys nuostabią kalėdų pasaką, kada tu nulipdai besmegenį ir jis pasirodo gali su tavim bičiuliautis. Reikia draugo, kuris tave pamokytų spjaudytis ledais, žaisti sniego karą. Mano klasiokas man kažkada sakė, tai ne jo sugalvota frazė, bet man labai labai įstrigo, kad vaikai būna arba švarūs, arba laimingi. Spjaudytis ledais visai paprasta, bet pasivažinėti tėčio motociklu ir ne bet kur, o ten, kur gyvena viso pasaulio sniego ar kalėdų seniai. Bet reikia paskubėti, kol tėvai dar miega. Matot, yra mūsų tėvai. Mūsų tėvai labai tvarkingi, jie miega netgi užsidėję ant tokių, nežinau, kaip vadinasi tas daiktas. Tikrai nežinau, bet nesvarbu, visi mato, žino, apie ką kalba. Tai mūsų tėvai viską daro pagal taisyklės. Jų tėvai vaikas yra pamaitintas, aprengtas, mokytas į būrelius, nuvestas, bet kažkodėl labai liūdnas ir vienišas. Nes gyvenime yra daug svarbesnių dalykų, negu statyti besmegenį. Tai mūsų tėvai yra... Vat, breuna, nežinau, matos ar ne. Jie yra plokšti arba tušti, kaip jūs norit, tai pasakykit. Sauliau, gyvenime yra daug svarbesnių dalykų už sunką, kuris anksčiau ar vėliau vis tiek ištirius. Nu, besmegenis, vaiko žaislai ir pats vaikas jau yra turiniai. Tai yra va, tik tai vienintelis dalykas, kur mes žaidžiame formą. Kiek tai žiūrovas, nematydamas šito interviu, perskaitys mūsų šitą metaforą ir mūsų su Artūro susitarimą? Aš nežinau, bet man smagu pačiam žino. Brėkštant bičiuliams tenka grįžti namo, o nubūdęs Saulius kieme randa tik sniego kauburėlį su angliukais ir skrybelę. Scenarijus autorius ir režisierius Andrius Žiūrauskas, scenografija Artūro Šimonio. Dailininkas jau 20 metus kūrė Lietuvos ir užsienio teatruose. Žiema yra labai keistas dalykas. Visiems yra skirtingų asociacijų, bet man visų pirma tai yra švaros metas, nes viskas užsninga. Ir kai yra balta, man teko gyvenime būti kelis kartus Laplandijoje, aš atsimenu vaikystėje tokių žiemų buvo ir Lietuvoje, tikėkime, dar jos kažkada sugrįš. Nors jos dabar labai labai trumpai būna pas mus Lietuvoje. Tos baltosios kalėdos, tos baltosios žiemos, kada išeini į gatvę ir tu supranti, na, tas neišpasakytas grožės, spindinčio sniego, kada visa purva, šiukšlės, medžius, kurie nuo gybė lapų užsnygo, ir jie visi yra tos atvirutinės kalėdos. Ir dar apie sniegą, draugystę ir laiką, kurio kažkodėl tėvai niekada neturi. Gyvenau prie mokyklos, o tarp dviejų mokyklų buvo du kalnai. Ir vos iškritus pirmam sniegui, dar purvo nuošliužų buvo nemažai, bet jau tie kalnai būdavo aplipę mūsų vaikų su įvairiausiais, tas gražus žodis lietuviškas, pašikniukais, su kažkokiais tai portfeliais savo, ant kurių čiuoždavom, su savo rogiam, kas lydės turėjo. Dabar tie kalnai yra balti ir viskas. Ir balti ne tik dėl to, kad mes turime naujas priemonės, naujas technologijas žaisti namuose, bet dėl to, kad tėvai neparodė, kad rogės yra labai gražus dalykas. Ir kad aš atsimenu puikiai su savo tėčiu jau į mišką slidinėti, o su savo vaiku esu, tu reikia gėdą pripažinti. Esu tik tai viso labo nuvežęs iki Druskininkų ir parodęs, kur yra ledo trasa ir sakęs, va, žiūrėk, čia smagu ir varyk. Gražiausia ir labiausiai nukentėjusi Kauno bažnyčia. Turbūt dar daug kas mena Santakos kino teatrą, kuris sovietmečiu buvo perdarytas iš 17 amžiaus pradžioje dominikonų vienuolių pamokslininkų pastatytos bažnyčios. Tai buvo gražiausia barokinė bažnyčia mieste. Čia dirbo tie patys meistrai, projektavę ir statę Pažaislio vienuolyną ir bažnyčią. Čia, kai buvo kino teatras, tai vat matot, buvo evakuacinės laiptinės išeiti iš salės.
ir vienos durys, ir antros durys. Reiškia, seansas pasibaigdavo ir per šitas duris žmonės iš kino salės išeidavo. Čia jau yra perdanga kino teatro ir čia buvo vestibiulis, kino teatro laikais čia buvo kavinė žymioji ir va šitais laiptais eidavom į salę pagrindinę ir Santaikos kino teatras, tai jisai buvo žymus tuo, kad čia buvo nu, tokie nišiniai filmai rodomi. Tarybiniais metais tokie vat, retesni ir ne tie populiarieji, bet ir Bergmano, ir Tarkovskio filmai, kurie tiesiog va, tokia šiek tiek kitokia. Čia paspėjom, kad tai yra pirmosios barokinės bažnyčios interjero tinko fragmentukas. Jisai tiesiog buvo darant kino teatrą, kažkaip matyti ir tiem žmonėm, kurie čia tvarkė, pertvarkė į kino teatrą tarybiniais laikais. Irgi matyt buvo, nu, rūpėjo tiesiog parodyti, kad kas čia buvo prieš tai ir jisai tiesiog paliktas nuo pat pradžių ir nebuvo užtinkuotas. Bet grįžkime į pradžią. Bažnyčia buvo smarkiai suniokota ir prasidėjo ilgai trukę rekonstrukcijos darbai. Rekonstrukcijos darbuose dalyvavo Pažaislio architektas Pieras Putinis. Tai galima įsivaizduoti, kad tai buvo viena iš gražesnių Kauno miesto barokinių bažnyčių, nes senamiesti ten centre esančios bažnyčios yra daugiau mažiau gotikinės. Šita buvo barokinė ir be galo puošni. Buvo tuo laiku 17 amžiaus pabaigoje pristatyto šoninės koplyčios ir bažnyčiai gavo kryžiaus formą plane. Ir barokiniai frontonai buvo iki 19 amžiaus vidurio. Reiškia, apie daugiau negu 100 metų bažnyčia barokinė, jinai stovėjo šitoje vietoje ir pasitikdavo visus iš Vilniaus pusės į miestą atvykstančius svečius. Beveik po 200 metų, per Napoleono karus, bažnyčios interjeras buvo vėl smarkiai apgadintas. Carinės Rusijos okupacijos laikais daugelis katalikų bažnyčių buvo verčiamos cerkvėmis. Toks likimas laukia ir Kauno Dominikonų bažnyčios. Tuo tarpu, kai Kaune įsikūrė gubernija ir gubernatūra čia tiesiog kitoj pusėje gatvės, tai šita bažnyčia buvo pertvarkyta į cerkvę. Ir jeigu ir Vytauto bažnyčioje, ir Jėzuitų bažnyčioje taip pat buvo įrengtos cerkvės, bet ten daugiau buvo interjero tvarkymo darbai, šita bažnyčia radikaliai pasikeitė ir iš lauko. Ir buvo panaikinti bet kokie barokiniai bruožai ir elementai, ir atsirado storas tinko sluoksnis, ir tiesiog galima čia pasižiūrėti. Ir turim barokinės bažnyčios pagrindinį portalą, va čia rado, matot, tinkas, čia viskas buvo užmūryta, ir tinkas gražus dar tos pirmosios bažnyčios. Čia trupučiuką netgi polichromijos tapytų elementų yra, o paskui čia jau buvo pertvarkyta ant viršaus užtinkuota, kai cerkvės tvarkė, ir mes tą tinką cerkvės turim 2 beveik centimetrų ant viršaus, ant to seno tinko, reiškia detalės, karnizai, bokštai, ir cerkvė, kaip buvo formuojama, tai irgi atsirado 2 išaukštinti bokštai vidury ir kupolas per centrą kryžiaus. Tarpukariu Dominikonų bažnyčia vėl buvo grąžinta katalikams. Fasade buvo rekonstruota Juozo Mikėno Kristaus galvos mozaika. Viduje vitražisto ir tapytojo Adolfo Valeškos tapytos skliautų dekoracijos. 1922 metais bažnyčiai buvo suteiktas švenčiausio sakramento titulas. Čia lankydavosi Vytauto didžiojo universiteto studentai. Tai dabar kas matosi, tai matosi 20 amžiaus pradžios. Būtent va ten matot tokie praskrebenti skliautai, tai ten yra Valeškos plafonai tapyti. Ir va šitoj pusėj va čia aiškesnis toks plafonas ir būtent va skliauto pėdose jie yra pagrindiniam tūri 4 plafonai nutapyti. Pasak specialistų, barokas yra vienas iš sunkiausiai restauruojamų architektūrinių stilių, kadangi dekoro elementai buvo dažnai formuojami iš tinko. Jei puošybos elementai yra numušami, nebėra galimybių jo atkurti. Pavyzdžiui, gotika restauruojama lengviau. Čia dekoro elementai yra formuojami iš mūro ar profilinių plytų. Jos yra dedamos tam tikra tvarka, kurią paprasčiau atkurti. Prancūzų restauratoriai tai turi savo tokį kažkokį tai palyginimą labai gražų, kuris man kažkaip tai nuo senų laikų užstrigo, kad jie į savo senus pastatus žiūri kaip į savo šeimos narius. Tiesiog ir jie daro viską, kad tie šeimos nariai kuo ilgiau gyventų ir kuo sveikesni būtų.
Šiandien čia dirba restauratoriai, kurie stengiasi atidengti ir įprasminti skirtingų laikotarpių bažnyčios rekonstrukcijas. Ir tik nuo radinių vertės ateityje priklausys, kaip atrodys švenčiausio sakramento bažnyčia. Ar ji visa bus puošta 20 amžiaus pradžios restauruotomis skliautų dekoracijomis, ar liks ir kino teatro salės perdangos. O kol kas bažnyčios koplyčioje aukojamos mišios, o salėje vyksta koncertai. Jūsų laikas 450. Renata Legenzova. Vytauto didžiojo universiteto ekonomikos ir vadybos fakulteto magistrantūros studijų vadovė. Esu Renata Legenzova. Esu socialinių mokslų daktarė, dėstytoja Vytauto didžiojo universiteto. Šiuo metu dirbu ekonomikos vadybos fakulteto magistratūros studijų vadovė. Esu mama, turiu 4 puikius vaikus ir šiandien pabandysiu atsakyti tuos klausimus. Diena be mokslo tuščiai praleista. Kiek daug yra ko mokytis ir tiek mažai turime tam laiko. Albertas Einšteinas. Įdomi citata, pritariu. Iš tiesų, manyčiau, kad žinios ir žingeidumas yra šiandieninis progreso variklis. Iš kitos pusės šiandien mokosi visi arba vartoja žinias visi, kurios yra greitos, kaip ta plataus vartojimo prekė. Socialiniai tinklai, televizija, galimybė žiūrėti filmus, kurti turinį ir jį vartoti čia ir dabar ir užmiršti po kelių minučių. Jinai tas žinias truputėlį pakeitė, transformavo ir transformavo taip, kad kartais net žmonės nesuvokia, ar žinios tebėra prekė, ar jos yra paklausios, ar jų reikia. Gal tai tiesiog yra gyvenimo potyris, kurį sukūriu, pavartoju ir užmiršau. Ar vis dar universitetas yra paklausu šiais laikais? Universitetas neruošia žmonių konkrečiai darbo vietai. Universitetas ruošia išsilavinusius, prie aplinkos gebančius prisitaikyti ir kūrybingus žmonės. Kaip aš kartais sakau, žinau, kad žinau, bet nežinau iš kur. Va, kur yra universiteto prasmė, duoti tą fundamentą. Verslo ir ekonomikos studijos, šių dienų studentas. Jau 2 metai pastebėme tendenciją, kad į bent jau mūsų ekonomikos ir vadybos fakultetą į magistratūros studijas įstoja daugiau studentų negu į bakalauro studijas. Studijuoja jau daugiau ir nebūtinai iš karto po bakalauro studijų ateinančių studentų. Tai arba žmonės, kurie ateina po 3-4 metų darbo patirties, tiksliai žinodami, kad jiems reikia platesnių sisteminių žinių. Paprastai šitie studentai yra labai žingeidus, labai vertina gaunamą išsilavinimą ir žinias ir tikrai deda daug pastangų, kad tas žinias paimtų. Dar vienas segmentas – žmonės, kurie pabaigė kitų sričių studijas. Tarkime, inžinieriai, IT specialistai. Kartais turime ir medikų, ir kosmetologų, ir įvairiausių profesijų žmonių. Nes vienas yra būti geru savo srities žinovu, tačiau yra šiek tiek sudėtingiau, kai tampi vadovu. Ir tenka priiminėti jau ir su įmonės, sakykime, situaciją arba įmonės tikslai susijusius sprendimus. Aš kaip sakiau, aš pati turiu 4 vaikus, žinokite, pradedu anksti ir tas pradedu anksti, tai tikriausiai nuo tada, kai pradedi vaiką vesti į parduotuvę ir jisai pradeda klausti ir sakyti, noriu ledų arba noriu saldainio, tai tas paimk vieną, bet tik vieną, o paskui namį aptarti, ar tikrai prasmingai buvo išleisti pinigai. Lietuvoje, tarp kitko, kortelę vaikai gali turėti jau nuo 7 metų. Ta kortelė, kur yra prijungta prie tėvų kortelės, bet vargu ar 7 metų vaikas iš tiesų, arba retas 7 metų vaikas iš tiesų gali jau racionaliai priiminėti finansinius sprendimus. Vaikus reikėtų įtraukti į kasdienių finansinių klausimų priėmimą ir sprendimų priėmimą, ar ne? Nes tokiu būdu jie mato ir įtampas kylančia šeimoje, kuomet reikia planuoti finansinius išteklius ir mato tą tėvų sprendimas susilaikyti nuo kai kurių pirkinių, nuo kai kurio vartojimo. Artėja šventės, prisiminkite savo vaikystės kalėdas. Pas mus buvo ir išlieka tradicija kalėdą švesti pas mano tėvelius. Jie vis dar gyvena miestelėje prie Panevėžio, tai ten ir susirenkame. Dovanas, kurias kalėdų senelis tyliai sunešdavo po eglutę naktį, mes dalyjamės tik tada, kai atsikelia visa šeima. Susėda prie kalėdinio pusryčių stalo, papusryčiauja ir va tik tai tada
mes sėdame visi į didelį ratą ir vaikas, paprastai jauniausias šeimos vaikas, kuris jau eina ir gali nešti, atneša kiekvienam šeimos nariui, kiekvienam artimajam padovaną iš po tos eglutės. Taip pat juokingiausia tikriausiai būdavo jau 20 metų, kai vaikai atsikėlė, tyliai slikdavo į kambarį, paskui garsiai rėkdavo, pamatė, wow, kiek dovanų. Ir tada iš tikrųjų kaip katinėliai vaikščiodavo aplink tą eglutę, žiūrinėdami užrašus, kam skirta dovana, bet jie žinodavo, kad jie negali imti, kol visi nepavalgė. Ir tada prie stalo sėdinti ir būdavo ir yra visai ką labai paslaugus, valgykit greičiau, ar jau pavalgy, gal galime nunešti tavo indus. Nes iš tiesų tas laukimas ir tas sėdėjimas bendrame rate ir dalinimasis dovanomis, žinokit, man tai vienas yra iš stebuklų, nes tada tai yra šeimos reikalas. Tada tai yra tai, ko džiaugiasi visa šeima ir tas laukimas, oi, ką gavai tu mamą arba ką tu gavai senelį ir pasižiūrėjimas, kaip žmogus džiaugiasi dovana, va tai yra tos mažos akimirkos išliekančios labai ilgai. Šiandien tiek. Tiesiog likite su 7 Kauno dienomis. Laidos naujienas sekite 7 Kauno dienų ir LRT Facebook paskyrose. Laidos įrašai LRT mediatekoje.